pas mane yra tokia kaip antena, vadinkim, žinai, kur aš tiesiog turiu tą vadinamą niuchą, žinai. Man tokia baimė, aš nebežinau, kur dėti akių, žinai, negaliu net normalių sakinių sureksti. Rankos dreba, užsikerta, kažkokia disleksija, viskas viename, žinai, toks įsigandęs vaikas. Reikėjo man permastyti mano vertybės, kas man iš tikrųjų patinka. Nes aš būdamas tame laike supratau po to, kad man net nepatiko tai daryti, aš tiesiog dariau dėl to, kad reikia. Antro pasaulinio karo metu žmonės buvo laimingesni negu dabar. Ir toks paradoksas, žinai, dėl to, kad aš galvoju, kaip tai gali būti. Tai labas, Jonai. Labas. Džiugu, kad sutikai sudalyvauti Rotary projekte ir pats esi rotarietis, tai dar klaustelsiu, ką pačiam reiškia būti rotariečiu. Ir šito projekto idėja yra, kad pasidalintų savo istorijomis žmonės. Ir pasidalintų istorijomis, kai gavo kažkokį tai galbūt smūgį ar įžvalgą ar dar kažkas, kas paaugino patį žmogų. Jeigu žiūrėti per pačią prizmę, jeigu taip žvelgtum per savo gyvenimą, gal prisimeni kokie momentai pačiam išryškėja, kada įvyko kažkas tai tokio? Tų momentų yra labai labai daug, žinai, ir aš manau, kad kiekvienam turbūt gyvenimo etape, imant nuo pačios vaikystės iki dabar, galėtume mes išskirti kiekvienas iš mūsų tų tokių skaudžių, tarkim, kažkokių tai įvykių, kurie galbūt šiek tiek supurtė ir tu dėl tų įvykių tapai kitoks arba pradėjai keistis, užaugai, sustiprėjai ir panašiai. Nes aš kažkaip visada sakydavau ir sakau ir pats esu giliai įsitikinęs, kad visos tos, tarkim, bėdos arba kažkokie praradimai, kurie mums atrodo, kad praradimai, tai yra tiesiog tokia gal nebūt ir traša kažko gero, žinai. Tai kiekvienam, tarkim, etape, pradedant nuo vaikystės, aš gal didžiausią tokį skaudulį atsimenu, arba tokį demoną savo galvoje, kurį turėjau, tai yra labai labai didelis nepasitikėjimas savim. Per didelis, gal sakyčiau, žinai, kur kaip, tarkim, paauglystėj, kai buvai dar toks 15-16 metų, tu per daug net bijojai aplinkos, per daug bijojai kažkokio, žinai, netokio žingsnio, kuris ten kitus, tarkim, aplinkinius žmonės sakytų, vat, Jonai, kaip tu čia taip pasielgiai ir aš bijau to įvertinimo, kad kažko tu nemoki. Kodėl taip atsitinka, aš nežinau. Žinai, iki šiol savęs klausiau, bet aš manau, kad kiekvienas augdamas savo kažkokio aplinkoj, ar ten, žinai, kažkoks galbūt nepavykęs pirmas kažkoks projektas, ar ten kažkas tave įskaudino, ar ant tavęs kažkas kažką pasakė, žinai, mes esam tokios kaip tokios kempinės, kurios sugeriam ir kiekvienas savaip jautriai reaguojami tam tikrus įvykius. Tai pas mane tas labai labai buvo ir jisai buvo ant tiek stiprus, kad aš, pavyzdžiui, negalėdavau kalbėti, išreikšti savo minčių, jeigu būdavo daugiau negu 5 žmonės. Vienas ant vieno dar ok, ten su kebra, žinai, gali kalbėti, bet kai atsirasdavo daugiau žmonių, man tokia baimė, aš nebežinau, kur dėti akių, žinai, negaliu net normalių sakinių sureksti. Rankos dreba, užsikerta, kažkokia disleksija, viskas viename, žinai, toks įsigandęs vaikas ir galvo, greičiau, kad čia taip baigtųsi ir paleiskit mane, aš noriu būti vienas kampe. Taip. Bet iš kitos pusės, tas jausmas, supranti, kuris buvo tarp gėdos ir didžiulio nepasitikėjimo, aš grįždavau namo, atsiguldavau į lovą ir galvodavau, kaip aš norėčiau, kad taip nebūtų. Kaip aš norėčiau, žinai, atsistoti, pavyzdžiui, mokykloje, ar ne? Ar ten scenos, ar klasėje. Aš atsistoju, kalbu, visi tyli ir klausosi manęs. Man buvo toks vaizdinys, buvo tokia didžiausia svajonė, kad aš kalbu, o visi kiti tyli. Taip. Ir va toks dviprasmiškas, žinai, jausmas, kuris mane taip užvaldė, ir galų gale aš nieko negalėjau su to padaryti. Ateina kita diena, ateinu į mokyklą, reikia, žinai, atsakyti net pamokas arba ten atsakyti kokią eilėraštį. Viskas. Visi tie įsivaizdavimai, viskas dingsta ir tu įsigandęs ir nieko nebegali daryti. Ir tai man suformavo kažkokią tai labai tokią keistą vertybę po to, kai jau aš baigiau mokyklą, šito išmokti. Ir man tai tapo labai labai tokia svarbi misija arba net gyvenimo misija.
išmokti viešo kalbėjimo, išmokti valdyti save arba nebebijoti kažkokių tokių, va, žinai, situacijų, kur tu atrodo įsigasti net nebereikalo. Ir tai man tapo, na, tokia viena iš pagrindinių vertybių, kuri iki šiol yra labai svarbi, ugdant save arba kalbant save, kalbant, tarkim, podcastuose arba tiesiog kažkokiuose renginiuose. Ten. Tai aš tą ugdau ir mokausi iki šiol. Kaip pats atsakai, vat, kas esi pats? Esu žmogus. Ten. Jautrus žmogus turbūt. Manau, empatiškas žmogus. Stengiuosi būti geras, bet ne visada, žinai, pavyksta. Visi mes žmonės visada klystam. Bet tos vertybės, tos tokios pamatinės gal, žinai, tokios turbūt gal labiausiai atspindinti mano asmenybę, tai toks labai paprastas pasakymas, žinai. Elgiasi su žmonėm taip, kaip norėtum, kad su tavim elgtųsi. Tai tokia, žinai, moralės arba etikos vertybė, kuri galioja, žinai, ir dabar, ir galioja prieš 2000 metų. Tai gal va, apie tai turėtų būti, žinai. Aš taip įsivaizduoju žmogaus gyvenimą arba žmogaus santykį su kitais žmonėmis. Taip. Paminėjai, kad jautrus, ne? Vat, nu, esi... Manau, kad jautrumas pas mane buvo. Ir... Taip. Kaip jis, nu, pasireiškia tavyje? Per kūną, per emocijas, per mintis? Galima, žinai, gali apsiverkti žiūrint filmą, gali apsiverkti klausant muzikos, susigraudinti, gali ištrykšti ašaros tiesiog susitinkant su draugu. Gali pajausti, kaip tu pradedi virpėti, pamačius, nežinau, kažkokį gyvūną, ar ne, tarkim, šuniuką. Tai aš kažkaip taip bandau stebėti ir pats klausti save, žinai, bet aš matau, kad manyje tas yra ir mane tai veikia. Ir aš net, žinai, seniau galvodau, blemba, kaip čia taip nevyriška, kodėl čia taip, žinai, reikia daryti, bet aš kažkaip pastebėjau, kad manau, kad kokybiškas žmogus arba tas, na, kuriuo aš norėčiau būti, yra tokie trys parametrai, aš su savo mokytoja kalbėjau, tai kokybiškas žmogus apsprendžia, žinai, tokie trys dalykai, kaip jisai elgiasi su pinigais, koks santykis jo yra, tada koks santykis yra su menu kaip tokiu, ar jisai pripažįsta ar nepripažįsta. Ir trečias dalykas, jo santykis su gamta, na, su gyvūnyje apskritai. Tai va, tie trys parametrai, kurie iš tikrųjų, kaip giliau galėtum pamastyti, žinai, įsigilinti, tai yra labai svarbus ir jeigu tu juos ugdai ir apie juos galvoji ir stengiasi gyventi, galvodamas, kaip reikia teisingai pasielgti, aš manau, kad tai sudaro kokybiško žmogaus portretą. Okay. Jeigu dar kitą rakursą pažiūrėt, va, kokybiško žmogaus, gyvo žmogaus. Nes tą, ką paminėjai, tai yra, nu, va, tas jautrumas, ne, tai yra pamačius ar išgirdus kažką, tai yra, kad tu jauti ir tave tai virpina, ne, nu, liečia daug giliau. Ir ašaros, smalsu, aišku, kokį filmą žiūrint, pačiam man, pavyzdžiui, kaip jau verkiau du kartus per filmą, vienas tai buvo King Kongas, kai žiūrėjau, kaip paauglys buvau, o kitas tai Siela. Toksai multfilmas yra neseniai išleistas. A, taip, The Soul. Jo, žiūrėjau. Beje, King Kong'a irgi mano vaikystės filmas, kur iš viso turbūt toks, turbūt filmas, kuris manyje iki šiol likęs toks vaizdinys, kai ateini į kino salę, ta tokia senovinė, tokia rusiška, ta tokia sovietinė kino salė, žinai. Bet tas vaizdinys King Kongo vaikui pamatyti, man ten keli metai buvo, bet iki šiol yra išlikęs. Ir man, mano to filmo labai labai filmai, nu, ta prasme, šiaip kinai patinka, žinai, pats visas, aš pats pas save dabar namuose įsirengiau tokią kino salę, kur irgi yra didžiulis ekranas, ten garso sistema ir panašiai, nes aš nuo vaikystės svajojau, tas man buvimas kino salėje yra kažkoks toks irgi labai magiškas dalykas. Tai va, tas jautrumas filmams.
Aha. Ir vat, jautrumas, ne, tai yra, pavyzdžiui, gyvo žmogaus viena iš sudedamųjų dalių. Nes taip. Tu esi jautrus, tarsime, įsileidę ne, kažką tai iš aplinkos. Kas dar tau yra gyvo žmogaus? Nu, vat, tikrai gyvo žmogaus atributai. Gyvo žmogaus atributai. Aš manau, kad tiesiog santykis su kitu žmogum. Žinai, dabar, kai mes gyvenam tokiam, vadinkim, technologijų pasaulyje, ar ne, viskas yra tam digital tokiam pasaulyje, arba vos ne kažkokiam net metafiziniam, ta prasme, nebėra to sąlyčio gyvo bendravimo su kitu žmogum, kurio mes turbūt patys kažkaip padarom, kad nebėra. Pavyzdžiui, jeigu atsisėdi prie kokio nors ten vakarienės stalo, kad ir su draugais, tu kartais pats pastebi, kad mes visi esam telefonuose. Visi turim kažką pasižiūrėti, kažkokius tai rezultatus, dar kažką. Ir tu tas žmogiškumas, nes kas žmogų daro žmogum? Tai yra santykis su kitu žmogum. Žinai, kažkaip tas, aišku, santykis su gamta, nes tu esi gamtoje. Bet visa ta kita, ta dirbtinumas, kur patys mes, žinai, per savo evoliuciją sukūrėm ir išpuoselėjom, kas yra iš kitos pusės labai faina, nes mums lengva ir žinai, viskas gerin tikrai eina. Bet iš kitos pusės vis tiek mes esam gamtos dalis. Ir tas pabėgimas nuo gamtos, man atrodo, kad mus stumia į tokią prarają, kas yra labai keista, kad dar dabar atrodo, kaip visko jau aplinkui, ir ta laisvė yra, ir technologijos, ir tu gali viską nusipirkti visur keliauti, bet tas laimės pojūtis yra turbūt žymiai mažesnis, negu, nežinau, buvo prieš kažkiek tai metų. Kažkur net skaičiau, labai keistas palyginimas. Aišku, dabar irgi tos karinės temos yra, kas yra labai baisu, bet antro pasaulinio karo metu žmonės buvo laimingesni negu dabar. Ir toks paradoksas, žinai, dėl to, kad aš galvoju, kaip taip gali būti. Taip. Supranti, karo metu jiem nieko praktiškai nebereikia. Jiem reikia, kad būtų jo artimas žmogus, taip. Gyvas tėtis, nežinau, žmona, bet kas. Tu tiesiog džiaugiesi čia ir dabar, kad yra ta žmogus šalia. O dabar atrodo, viską tu turi. Tai ir mašina, ir automobilį, ir gali keliauti, absoliučiai gali viską daryti, ką tu nori. Nu, bet vat, kažkas manęs nedžiugina. Taip. Tai tas gyvas, tas jautrumas, tai ir aš sakau, turbūt pagrindinis dalykas yra tas santykis su žmogum. Va čia, va čia reikia to. Ok. Jeigu išvilterti, va, gyvo žmogaus ir į kitą pusę dabar nuėtume visiškai, tai yra į mirusių žmogų. Ar pats buvai, nu, perkeltinė prasme, va, nu, arti mirties tarsi, ar sustojo kažkas, tai ar projektas, ar idėja, ar svajonė numirė. Nu, tarsi tavyje kažkas, nu, taip, lūžo. Aš dažnai pagalvodavau ir pagalvoju apie mirtį. Bet jos visiškai nebijau. Nebijau, gal kas dėl kas tau to. Yra mirtis? Mirtis, tai, žinai, tokia, mes turbūt žmonės patys kalbėdami ir su kai kurie romantiškai kalbėdami, kiti kažkaip labai baisiai kalbėdami tą mirtį, kalba kaip apie galutinį tašką. Aš kažkaip galvoju, tai yra perėjimas į kitą kažkokį etapą, nes man labai patinka Džono Demartinio, mano tokio kaip čia guru arba mokytojo, toks pasakymas, kad niekas iš nieko neatsiranda ir niekas niekur nedingsta. Tiesiog transformuojasi energija, žinai. Nes vis tiek mes galėtumėm žiūrėti daugiau kosminių, žinai, požiūrį į visą visatą, o ne tik tai, kad iš savo ego pusės, kad vat aš čia gyvenu, aš čia kažką siekiu ir neduok Dieve kažkas baigsis. Tai kalba mūsų ego. Mūsų vat tas protas, kuris išliaupsintas yra visokiausių tų fainų dalykų ir tu tada sakai, blemba, tai kaip čia dabar bus, viskas manęs nebebus. Tai yra toks vienpusės žiūrėjimas, kuris tiesiog tave, žinai, patį įveliai tokią savyje sunaikinimo kažkokią tai tokį aparatą, kai tu pradedi galvoti, žinai, viskas tik man, viskas tik aš čia, aš ir manęs nebebus. Kai tu pradedi žiūrėti šiek tiek kitaip ir tą savo ego numesti į kitą pusę, o pavyzdžiui, gal nebegyventi kažkokią praeitim arba ateitim kažkokiais ten projektais, o tiesiog susikoncentruoti į vieną pusę ir būti čia ir dabar, kaip ir sakau, vat, susitinki su draugu, su juo būni ir mėgaujasi tą akimirką. Tai aš vat stengiuosi per tas knygas arba per mokytojus pamėginti save po truputį
keisti ir galvoti va tokiu požiūriu. Mhm. Tada ir ta mirtis, ir tie projektai, kurie tau atrodo yra labai svarbus, kad ir jie baigsis, jie nieko nereiškia. Iš esmės. Mhm. Jeigu tu tą supranti. Nes vienas baigėsi projektas, tarkim, tas kažkokia ten, sakykim, tavo nepasisekęs projektas ir tau atrodo, kaip tai yra pasaulio pabaiga, po 2 metų pažiūrėk, galvosi, ačiū Dievui, kad taip įvyko, nes dėl to aš dabar esu čia, atsitiko tokie visokie netikėti susitikimai, netikėti žmonės ir aš pradėjau kažkokį naują etapą. Mhm. Tai man pačiam labai patinka ieškot, užduot klausimus, aš nežinau nei vieno atsakymo, žinai, bet aš kalbu taip, kaip jaučiuosi ir man kažkaip padeda suprasti ir padeda tiesiog būti arčiau galbūt žemės, arčiau tokių tikrų dalykų, negu ten prisigalvoji, kažkokias iliuzijas susikuri ir paskui pats labai kenti, nes nesikilimsti į tą tokią proto kažkokią ten savęs kaltinimo kažkokio, žinai, savivertės mažos tada jau būsena. O pajautimas tas, jeigu taip sugrįžtum į kažkokį momentą, nu, vat, kaip buvo skausmingas momentas, ane, ir turbūt taip praskleistum, nu, vat, kokios emocijos tuo metu tarsi buvo, nes labai svarbu ir vėlgi šitos laidos irgi tikslas yra, kad mes kiekvienas esame gyvas žmogus ir kiekvienas tam tikrais momentais išgyvename emocijų spektrą, taip. Nu, didžiulį, ne? Taip. Ir kas įdomiausia, tai yra paskui vat, įvyksta tas tik kažkoks, nu, vat, kažkurio momentu, taip, tink, ir kažkaip vietoj, nu, sukimusi spiralės tokios žemyn, prasideda kilimas į viršų. Galėtum sugrįžti kažkokį tokį momentą, pasidalinti juo? Nu, čia toks neseniausiai, gal prieš 4 metus, tarkim, įsivaizduokit, aš jau, gal sakyti, taip viešas žmogus arba dirbantis tą viešą darbą, kokių 2007 metų. Mūsų radistų projektas 10 metų ir vat, iki pat 2018 metų, kur tu esi 11 metų, taip sakykim, gal kylantis į viršų, taip iš šono žiūrint, nes ten ir radijas, ir televizija, ir renginiai. Ir kai tu atrodo, turi viską jau ir tavo statusas yra toks, ale, na, čia toks, kaip čia, žvaigždė, pavadinkim, kas man labai juokingai skamba, bet taip, toks tavo yra statusas, tokios yra, tarkim, tos taisyklės, ar ne, žaidimo. Ir 2018 metais man baigėsi televizijos kontraktas. Rolandas liko, aš likau toks atstumtas. Kaip sutartis pasibaigė? Ar... Jo, pasibaigė sutartis ir su manim jos nepratėsė. Tai va tada buvo toks šiek tiek, net ne šiek tiek, o skausmingas etapas dėl to, kad ką dabar kiti žmonės pagalvos apie mane. A, pirmiausia, toks iš išorės. Taip, taip, visada. Taip. Nu, tu žinai, vis tiek tu turėjai kažkokį tai statusą. Žmonės mato tave vienokį, ten televizijoje, tu uždirbi ir pinigus ir tu esi toks, va, na, įpareigotas visą laiką jau gerai čia elgtis, būti toje aukštumoje kažkaip, tai pats tu čia taip susigalvoji, žinai. Taip. Ir staiga, bam, dingsta. Taip. Tai buvo ir savęs graužimo, kažkokio vėl nepasitikėjimo, tada klausimų, tai gal aš tikrai nieko nebesugebu, gal kažkas su manim yra blogai, kodėl čia manęs nebenori, tai kaip čia dabar žmonės pagalvos apie mane, iš kur aš pinigų gausiu, yra tas emocijų, ta tokia virtinė buvo didžiulė. Kiek laiko, prasme, tai prisimeni, koks, nu, va, tas... Nebuvo labai daug laiko, nes man tiesiog reikėjo pertraukos. Tas buvimas iki, tarkim, 2018 metų, aukštumoj, vadinkim, aš nepasakyčiau, kad jisai buvo geras buvimas arba naudingas buvimas man kaip asmenybei. Iš šono galbūt pinigų pilna, vedi laidas prime time'u, viskas iš šono atrodo cool su tavim. Bet tai nereiškia, kad tu viduj esi laimingas. Aš galvoju, kad to ir reikia, žinai, tu esi žiūrkai tokiose lenktynėse, visą laiką visur dalyvauji, laidų labai daug, renginių labai daug, užsisuki ir visą laiką kažkur kažkokiam veiksme. Bet tas toks supurtimas, jisai buvo ant tiek man naudingas, kad reikėjo man permastyti mano vertybės, kas man iš tikrųjų patinka. Nes aš būdamas tame laike supratau po to, kad man net nepatiko tai daryti, aš tiesiog dariau dėl to, kad reikia. Ir nuo 2018 metų, kai viskas baigėsi, tie buvo kelios tokios savaitės apmąstymo, aš grįžau prie muzikos, kur buvau visada
mano pirmoji vieta, žinai, nuo mokyklos. Mokyklos didžėjus, po to Giovanni projektas ir visada aš buvau prie muzikos, bet per tą laiką tiesiog nebuvo kada. Ir nuo 2018 metų aš ten išleidau kelis kūrinius ten ir su džiazu, ir tie kūriniai paėjo Lenkijoje, žinai, ten aš net negalėjau pagalvoti, antra vieta nacionaliniam tope, žinai, tai yra 40 milijonų gyventojų turinti šalis. Groja mano kūrinius ten per visas radijos stotis ir toks kitas, žinai, kvepavimas įsijungia ir galvoju, wow, kaip viskas fainiai ir kartais net ta baimė prarasti tai, ką tu turi, tu tiesiog laikaisi, kad tik tai laikytis. Ir kartais taip gyvenimas susidėlioja, tu prarandi ir atrodo, kad esi niekam tikęs, bet reikia tam tikro laiko, žinai, pabuvimo su savim, apmąstymo, nes per tas krizes tu įjungi kažkokį, nežinau, kažkokia ateina kažkokia trečioji akis, kažkas įeina, kur tu atrandi kažkokią išeitį. Ir dažniausiai tai įvyksta būtent per krizes. Ir tos krizės, sakau, yra jos skausmingos, niekas jų nenori, bet jos yra naudingos žmogui persigrupuoti ir galbūt atrasti tą tikrąjį savo kelią. Apskritai, sakoma, žmogus auga, žinai, iš skausmo arba iš meilės, prasme, nu, iš malonaus labai didelio patyrimo. Tai čia tokį vat, skausmingą, tarsi panagrinėjom. Ar buvo momentas, kad iš meilės taip ūkteltum, prasme, arba atrastum? Tai meilė buvo ir yra turbūt tiems dalykams, kas man labai labai patinka. Ta meilė, žinai, tarkim, muzikai arba grojimui, iki šiol aš labai, labai mėgstu groti klubuose arba ten kokiuose dideliuose renginiuose. O dar vat, apie tą kūrinį, kur paminėjai, kur Lenkijoje topuose, jeigu taip nueiti į jo sukūrimo momentą, tarsime, vat, kas nu, vyko tame, ar kaip mūza pagavai, ar vat, kas labai tokio... įdomus, žinok, procesai ir aš atsimenu, tokia Britė parašė tą dainą ir man jį atsiuntė su gitarai grota daug tokių versijų ir mes su jie bendravom ir aš tą kūrinį tiesiog iš karto atsirinkau ir sakau, wow, čia yra visiškai nerealu ir reikėtų prie jo dirbti ir ten padariau instrumentinę versiją ir tada parodžiau džiazų, nors džiazų mes tada nebuvom labai, kaip čia, artimi draugai, bet džiazų nusinčiau ir iš karto per minutę jį paklausiu, sako, darom, nes tai yra visiškai nerealu, žinai, ir ir tas kūrinys per savaitę, per 6 dienas pasiekė milijoną peržiūrų YouTube'e, čia Lietuvoje. Ir ten po to, po 2 mėnesių sprogo Lenkijoje, bet tas sprogimas buvo tiek netikėtas, aš tiek neplanavau, ta prasme, jokių lūkesčių nebuvo. Ten. Jokių lūkesčių apskritai. Ir jis pranoko viską. Tai... Aha. Dar grįžtant į to momentą, kai tekstą nepamatėjai ir kai... Kas įvyko su tavim nuo to momentu? Man, žinai, su muzika yra labai paprastai. Mes kaip produceriai, muzikos ten didžėjai, žinai, gauname daug kūrinių iš songwriterių. Tai yra žmonių, kurie rašo dainas. Mes nesam dainininkai, kur ten, žinai, atsistoji pats, ten rašai, dainuoji. Tai yra toks komandinis darbas, kuriame daug, daug visko, daug yra. Ir tu gauni pluoštą muzikos, tokių demkinių versijų, ir tu tiesiog klausai. Aš klausau mašinoje arba su ausinukais. Ir man tiesiog yra kelių sekundžių, 3 sekundžių toks pojūtis, kuris man iki šiol jisai neapgavo. Aš esu išleidęs jau daugybę kūrinių ir jie visi daugiau ar mažiau yra sėkmingi. Aš nežinau, iš kur tas pojūtis ateina. Ar dėl to, kad aš nuo vaikystės daug muzikos klausiau, ar esu tame, žinai, bet pas mane yra tokia kaip antena, vadinkim, žinai, kur aš tiesiog turiu tą vadinamą niuchą, žinai. Ir jisai va toks yra, aš nežinau. Aš galiu iš tą patį Jessica Shy mūsų, žinai, atsiradusi prieš 2 metus. Ji parašė man Instagrame. Labai nori pradėti kažką daryti ir sakau, atsiųsk savo kūrybos dainų, žinai, ir jį prisiuntė. Ir va, tu pajauti iš karto, nors prieš tai kiti siuntė dar daugiau, žinai, dainų ir tu nejauti. Ir tas va... Tas lakmuso popierėlės, kurį turiu, aš nežinau, ar tai yra išugdyta, ar tiesiog kažkoks tai yra vat jausmas, bet jisai yra pas mane labai stiprus ir kiekvienu atveju jisai daugiau ar mažiau pasiteisina. Tai yra tiesiog manyje. Tai vat, vat, tas man labai patinka, žinai. Dažnai žmogus, kai, žinai, atranda patinkančią veiklą, būna tendencija padaugina. Tai žinai, tas padauginimas irgi pas mus su radistų laikais irgi mesgi ir darėm radistų muziką, ten buvo radistai didžiai, žinai, tada buvo ir festivaliai, ir televizijos laidos, ir radio laidos, buvo tu plėti spektrą labai labai daug. Ir
kartais, kuriuo, kažkurio momentu viskas yra ok, bet po to nebesugebi galbūt suvaldyti. Nes aš dabar supratau, kad mažiau yra iš tikrųjų geriau. Aš dabar mažiau turiu, nors kaip pažiūrėsi mažiau, žinai, mes turim ir naktinį avilį, tokį didžiulį pastatą, laimėjom ten konkursą, kuriame vyksta kūrybinės veiklos ir pats baras yra tada open play, ten labelas. Aš žinai, pradėsiu vardinti ir kitas sakytų, kaip tu taip žinai viską tiek darai. Bet visa tai susiję su muzika. Mhm. Daugiau ar mažiau tai yra muzikos sritis, kurioje aš jaučiuosi, nežinau, kaip žuvis vandenį. Man tiesiog mhm. patinka joje būti. Mhm. Kas bus toliau, aš nežinau, čia nėra, žinai, tokio kažkokio pasakymo, kad va, aš atradau save, čia jau čia yra mano pašaukimas ir panašiai. Nežinau, žinok, ar taip galėčiau romantiškai kalbėti, aš tiesiog jaučiu, kad man labai labai patinka. Mhm. Tiesiog, kai patinka žmogui, tu gali trečią nakties jį pakelt, jisai atsistos ir darys tą dalyką, jeigu jam patinka. Kitu atveju, tu gali save apgaudinėti ir gali apsigauti kažkokiais pinigais, žinai, kažkokį projektą pasiūlytų, sakytų, Jonai, va, čia yra, žinai, ten 200 tūkstančių eurų, pusės metų koks nors projektas, žiūrėk, čia pradedam kokią nors, nežinau, logistinę kompaniją, kur vežiuot kokias padangas. Ta. Nu, žinai, toks, sakytų iš pradžių, blemo, gal davai, žinai, bet aš esu tiek jau pabandęs tokių dalykų ir supratau, ten, kur galutinis rezultatas yra pinigai, nu, vieną kartą gal patiks, dar nepatiks, gal pavyks kažkas, bet emocinė prasme, tu esi tiesiog kažkoks tuščias, nelaimingas ir tos babkės iš pradžio atrodo, kad ir daug kažką duoda, paskui prie jų pripranti ir tavęs nedžiugina. Mhm. Pagrindinis dalykas, kuris turbūt daro mus laimingais, tai yra savo tos vizijos turėjimas. Kažkokio tai mhm. per gyvenimą vis tiek per patirtis, nuo vaikystės einant, tu vis tiek atrandi tai, kas tau patinka. Mhm. Nu, vat kažkokie įvykiai vaikystė, dar kažkas, žinai, ar ten automobiliai, ar ten muzika, ar panašiai. Ir tu pats taip pat supranti, kad tau tas dalykas prie širdies. Ir nesvarbu, ar jame yra pinigų, ar nėra pinigų, tu pradedi jį daryti. Tai aš esu daugybę kartų nudegęs ir supratęs, kad jeigu tik tai pradedi galvoti apie pinigus, kaip apie galutinį projektą, kažkokią išvadą geriau iš karto mesti, nes kad ir turėsi tų pinigų, bet būsi nelaimingas. Mm. Nu, toks yra pasakyti. Ir paminėjai apie viziją, tarsime, kad nu, vat, svarbu turėti viziją. Tai kuo pačiam norisi tapti, tarsime, nu, link ko augi? Ar vat, kokią vidinę savęs viziją? Aš įsivaizduoju, žinai, dažniausiai įsivaizduoju, tai groju prieš kokį 30 tūkstančių žmonių. Vat toks geras jausmas, žinai, bet jis toks, aš turėjau tą, man patinka, nesvarbu, ar ten 30 tūkstančių, ar 300, ar būna net ir 5 žmonės, mane pasamdo grot kokiose, žinai, ten baliuose. Bet man patinka, vat tas, vat pats, tas pats procesas. Aš labai bijau išsikelti lūkesčius ir prisakyti tam tikrų dalykų, nes kartais tai yra tokia, žinai, proto projekcijos, kurios tave liktai motyvuoja, bet gyvenime atsitinka labai daug dalykų, kurių tu negali pats kontroliuoti. Tam. Ir tu pats tada sau užsidedi kilpą, ta veikla, kuri tau patiko ir patinka, nuo širdžiai tau patinka, ir tu susidėlioji tada visokius tenais planus, po metų noriu ta, ir nedaug Dieve kažkas nutiks. Ir tu tada pradėsi save graužti, pradėsi net nekęsti tos veiklos dėl to, kad neįvykdė to ir to. Mhm. Aš kažkaip po truputį save pratinu neturėti lūkesčių didelių. Mhm. Aš tiesiog atiduodu visą save, tarkim, kalbant apie muziką, ar ne? Mhm. Atiduodu visą save, kad sukurti kažkokį tai muzikos takelį ar muzikos gabalą. Tai yra mano 2-3 mėnesių, tarkim, darbas, kur aš atiduodu visą save, kad tai būtų produktas 110%. Viskas. Kai tik išleidi tą kūrinį, tu nebekontroliuoji nieko. Ten. Dabar prasme, tu esi visiškai vat, tokiam, žinai, tokio stadijai, kur lauki, kas bus. Bet tas laukimas neturėtų būti, kad, žinai, po kitos dienos tu scrollini, arba ten spaudi refresh, nu, tas milijonas yra ar nėra, žinai. Ir nedaug dėvė, nėra to milijono, tu tada už galvos susijėmi, visiems čia prisakėjai, kad bus labai labai fainiai ir nieko nėra. Mhm. Ir tada tu pats save
nugalabiji, nors galėjai savo ramiai kurti ir toliau, eiti tuo savo keliu ir tie rezultatai vienai per kitaip kažkada bus. Nes sakau, mes esam tik tai žmonės, kurie mes, kur tu net negali įtakoti labai daug dalykų. Tai aš labai bijau tau tų tokių, žinai, tų tikslių rezultatų kažkokių paskelbimo. Nes jie, sakau, kaip ir malonus galėtų būti, žinai, kad ten po metų Giovanni taps ten Europos vos negeriausių didžėjų, žinai, nu, toks galbūt ir galėtų būti, bet to jeigu nebus. Ten. Ką tada viskas, tu tada jau ką, baigi savo karjerą, nors tau patiko tai daryti. Ir bet, patinka. Tai gali būti ir kelionė, tarsime, kad tai, vat, nu, tai yra toksai švyturys, žinai, link kurio taip, taip. Tarsime, kad, nu, vat, fainai eiti. Tai pas mane tas yra, aš pasirašiau su Warner Music, irgi tai yra toks gan didelis kontraktas, žinai, na, bet vėlgi aš neturiu kažkokių tai didžiausių vizijų, kad vat po metų jau kažkas būtų. Nes labai daug kartų esu nudegęs. Man geriau yra, kai esi ramiau, padarai savo darbą, išleidi ir tada žiūri, žmonėm patinka muzika, jie, kurią, žinai, jie šoka, siunčia man. Ir tada atsiranda kažkokių pasirodymų, važiuoju ten, va, Čikagoje buvau, tada Dublinė, ten Londone, dabar į Oslą važiuosiu. Tai, žinai, viskas vyksta, viskas vyksta. Tiesiog neišsikelk per daug, žinai, savo kažkokių problemų ir viskas bus gerai. Chill, chill. Mėgaukis procesu. Kalbėjom apie tai, kad pačiam patinka va, ta veikla susijusi su muzika. Smalsu labai, kaip tu matai arba pajauti, kad vat, hebrai ta, kuri klauso, nu, vat, kai didžiauji, kad jiem patinka. Tarsime, vat, kas yra tie nu, elementai ir galbūt ten yra etapai, netgi, nu, per kuriuos pereina auditorija pati? Aš pirmą kartą prie pulto atsistojau 99 metais. Buvau mano 8 klasėj, pirmas gigas vadinkim, ar ne, kai aš ten laimėjau. O gigas tai yra? Grojimas. Pasirodymas. Okay. Okay. Ir aš iki tol net neturėjau jokio sąlyčio su didžiavimu ir net nežinau, kas tai yra. Bet taip gavosi, kad mokykloje mane direktorė pastebėjo ir sako, Jonukai, tu būsi didžiavimu. Ir, žinai, keistas labai jausmas, bet kai aš pasakojau, kad negalėjau išreikšti savęs žodžiais, ar ne? Na, kai tu atsistoji ant scenos ir tu negali nieko pasakyti, nes labai visko bijai. Tai didžiavimas man buvo atradimas to, kad tu gali be jokių žodžių, tiesiog stovėdamas prie stalo, ten yra pultas, ar ne, uždedi vieną gabalą, kažkokį tai linksmą, ir tu matai reakciją žmonių, kaip jie linksmai šoka. Tu valdai žmonių emocijas ir man buvo visiškai nesuprantama ir galvojau, kaip taip įmanoma. Vieną greitą gabalą uždedi, žinai, paskui fukt lėtą, jie tada apsikabina. Ir tu matai, kad didžėjus yra tas kažkoks tai užvedėjas arba kažkoks chorvedys, nuotaikos, kažkoks kūrėjas. Ir va tas mane labai labai žavėjo. Aš ilgus metus tiesiog grodavau ir nekalbėdavau, paskui pasiimdavau mikrofoną, nes ten buvo jau studijų metais, jau studijau filosofiją, jau, žinai, vis tiek jau drąsesnis vaikinas. Ir mano tas turbūt ta patirtis ir yra jau kokį 20 kiek metų, tai kad aš praktiškai esu matęs prieš save labai labai daug tūkstančių žmonių. Ta prasme, nes praktiškai nu, vos ne kiekvieną savaitgalį tu koncertuoji, groji. Aš prieš savo akis per tuos metus esu matęs milijonus gal jau žmonių, žinai. Ir įgauni tu įgūdį, matydamas, kaip žmonės elgiasi, kas jiem gali patikti. Aš turiu patirties labai, labai didelį bagažą. Ir dažnu atveju dabar, pavyzdžiui, kai nuvažiuoju kokį nors klubą ir pasitikrinau net, tarkim, Čikagoje, ar ne, atrodo visai kita, ten jau pusė nuo Lietuvos, bet vis tiek aš turiu tą, vadinkim, tą pojūtį, ką groti ir kaip groti, kad žmonėm patiktų. Kažkoks yra pojūtis toks, kur tu matai žmogų, kaip jis apsirengęs, kaip jisai kalba, ką jisai veikia, tu supranti, kas jam galėtų patikti. Kaip tu matai, kad jam patinka? Tarsime, nu, vat, ką jisai tokio demonstruoja? Žmonės klube šoka. Šoka, bet šokimas turbūt irgi intensyvumas nu, priklauso, ne? Nu, vat, kas yra tos... Matai, veikia turbūt dar, tarkim, Lietuvoje, kai aš, tarkim, pasirodau kokiam nors Exit'e, ar ne? Tarkim, pirmą 30 būna penktainiais mano vasaros laik. Čia Vilniuje yra? Nakti, Palangoje. Ant Palangoje. Ir kito laiko, tarkim, groja didžėjus apšildantis, ar ne? Aš jau turiu tą savo rezidencijos vakarą, tai yra Giovanni vakaras. Dar veikia tai, kad, na, tu esi vis tiek, na,
kaip čia, sudinkim su to statusu, ar ne? Na, žmonės vis tiek ateina, jie klauso, tarkim, mato tave Instagrame, mato kažkokį televizijai, arba galų galę Spotify seka tave ir klauso tavo muzikos. Tai kad įstoja didžėjus su, to, vadinkim, to statusu, vadinkim, nu, yra ta tokia noras pamatyti, prisilies prie to žmogaus, nes tu jį žinai. Nu, toks notaralus, tas pats, žinai, aš kai nuvažiavau kažkada į Ameriką ir Lebroną Jamesą pamatavau. Nu, tai tu irgi, wow, kaip čia, žinai. Bet aš nelyginu save, bet tarkim, lokaliai, tarkim, Lietuvos mastu, tai mes tos žvaigždutės, nu, tai supranti, kad žmogus, jeigu tave kažkur seka ir jis, jeigu tave pamato, susitinka, tai jam būna toks emocijų amplūdis. Arba jis tave labai labai mėgsta, arba nemėgsta, tie, kurie nemėgsta, tai ir nueina ir sako, čia nesąmonė. Bet dažniausiai atveju, jeigu ateina į tavo vakarą, tai dažniausiai atveju tave mėgs. Nu, ir ateina, tarkim, 1000 žmonių. Tu atsistoji prie pulto, jau atsistojęs, tu jauti tą tokį šurmulį ir tą tokią emocijų pliūpsnį, kad žmonės, a, pamatote, nori fotkinti, žinai, dar kažką. Ir jeigu tu dar esi, žinai, ant tiek įgudęs per 20 metų, žinai, kaip juos užvaldyti, pasiėmi mikrofoną, pasakai, žinai, kalbą ir uždedi kažkokį tai gabalą, kurį žinai, kad jis tikrai tą akimirką sueis taip, kad ten žmonės išprotės. Ir vat visą tą, žinai, tokia, vat, čia kaip, nežinau, nors kulinaras, žinai, deda visokius prieskonius ir tu iškepi kažkokį tai labai labai gerą skanų patiekalą, kuris yra tiesiog skanu žmonėms. Tai yra darbo daug metų indėlio kažkoks tai rezultatas, nes tu žinai, tu esi patikrinęs, tu supranti, tu klausai šiandieninės kažkokios muzikos, šiandieninio skambesio, tu gyveni kiekvieną dieną su tai, tu žiūri, kaip yra kažkaip užsienį, žiūri, kaip elgiasi kiti didžėjai ir visą tą tokį sulipdai į save ir tada performinė. Tai, o žmonės su manim, kai tarkim, ar radistų laikais, kai mes darydavom savo festivalį, ar aš kaip vienas, tai yra toks betarpiškas bendravimas su publika. Tai yra, žinai, mikrofonas, tai yra, atrodo, tu būni kartu su jais. Aš visas būnu šlapęs nuo šokių kiekvieną kartą, nes man pačiam labai patinka, tu supranti, tos 2 valandos praeina labai labai greitai. Ir dėl to aš taip nuoširdžiai ir atvirai sau esu pripažinęs ne kartą, kad dėl to man ir patinka toliau tęsti tą veiklą, nors ir daug metų aš tai darau, bet man patinka dėl to, kad man patinka dar grot ir viskas. Ir kada tai baigsis, nežinau. Sakau, galit atimti iš manęs, žinai, namus, gali atimti daug ką, visus materialius dalykus, bet netims to noro daryti tai, kas tau patinka. Ir kai jis yra tavyje, tai yra, kaip čia, mirtinas ginklas. Ir čia ne tik apie mane, žinai, čia apie bet kokius žmonės. Tai va turė tą tokį patikimą. Viskas aplink išnyksta. Turi kokią rutiną kūrybos savo? Prasme, bet kai kuri kažkokį, nu, kūrinį, kažkokią rutiną ir apskritai mat, įpročiai, ne, kažkokie, kurie daro tave fit ar gyvų žmogumi ar va, tokią balansę. Tai profesiniai srity, tarkim, muzikos, tai būna prieš karantiną daugiau. Važiuodavau į Londoną, į studiją, tai toks užsieninis mano toks išvažiavimas, ten 3-4 dienų. Tam tikra rutina, žinai, dabar viskas persikėlė į Vilnių, mes turim čia savo studiją, tai vėlgi kitokie dalykai, bet kalbant apie tą fit arba kažkokį tokį vat, palaikymą, kažkokio tokio tonuso, ar ne, kuris na, padėtų tau kiekvieną dieną keltis ir būt produktyvios būsenos, tai gal daugiau toks sporto režimas, kurį daugiau ar mažiau aš stengiuosi palaikyti. Tai yra, žinai, sporto salė, tada man patinka akrobatika, tokia batutų toks, einu į batutų tokį, žinai, tokia, kaip ten batutų šalis, kaip vadins. Jo, pašokinėti, žinai, bet labai labai įsikrauna. Aš vat ieškodavau visą laiką kažkokių sporto šakų, kurios būtų irgi man patiktų. Žinai, kartais tu eini į tą sporto salę, dėl reklamos tu matei, kad žmonės ten sveikai kažką daro, tu būsi sveikas ir panašiai, bet tai yra tokia apgaulė, kuri tas toks man feikas, žinai, nebūtinai ėjimas į sporto salę lygų sveikas žmogus. Jeigu tu tiesiog, žinai, darysi, nesuprasi, ką tu darai. Ir dažno atveju žmonės daugiau turbūt traumų pasidaro, negu būtų nėję. Tai aš turėjau irgi tokių trenerių, mokytojų, kurie man padėjo sudėlioti ir suprasti, kad reikia žiūrėti į savo kūną arba vat, pajusti savo kūną
klausti savo kūno, kas jiems tinka ir kas galėtų tikti, patikti. Tai vienas iš jų, tarkim, jogos užsiėmimai man prie širdies, kažkai kvepavimai, ta pati akrobatika, mokausi padaryti salto. Tai irgi yra kažkas nesuvokiamo, kaip yra sudėtinga, nes mano kūnas atrodo nieko nesupranta, kas ten vyksta. Bet ir nugali kažkokią baimę. Tas sportas man turi atrodo būti tokia mintim, kad tu ne tik ateini, padarai tos pratimus, žinai, ten pakiloji tą štangą ir vaikštai toks, bet daugiau, kad tas kūnas būtų laisvas, kad jisai, žinai, būtų prasitempęs, kad jisai būtų lankstus, nes aš manau, kad, žinai, nepaslaptis, mes visi stenstam. Ir tas kūnas, mūsų mėsos gabalas, jisai, jo rodikliai irgi, žinai, mažėja ir ten tu su metais tampi nebe toks kažkoks, koks buvai jaunystėje. Tai mano supratimu, lankstyti kūną arba jį tam, kad jisai būtų toks, va, žinai, prasitampęs, yra labai, labai, labai svarbu. Tai va čia turbūt tas pagrindas, kad tu vat, darytum visokius tempimo pratimus, o daugiau tikrai, aplinkui galėtum statyti visą kitą. Aš atsimenu, su jogos mokyta irgi savo ten, nu, mokino, ten pasiėmęs buvau, ten vieną pratimą darau, jinai sako, dabar pasilenkti reikia. Aš taip žiūriu į ją, žiūriu į koją, nu, tipo, siunčiu signalą, kad reikia rengtis, o nu, nėra reakcijos. Tai sako, lenki, sakau, nu, siunčiu signalą, nevyksta lenkimo, pritraukimo tiesiog procesas. Tai toks buvo pačiam labai juokinga, bet dabar va, jau kiek, kokie 3-4 mėnesiai ir matau progresą. Nu, tarsime, atkalibravau, nu, tarsime, ai, čia šitas signalas, nu, toksai, kad traukimo turėtų veikti. Tai labai fainai, tikrai labai pritariu dėl lankstumo. Taip. Jeigu dar žvilgterti per rotarietišką prizmę, ir ką pačiam, ką savyje pastebi, kai sakai, kad va, esu rotarietis, nu, prisijungiau prie šitos organizacijos? Aš tai kažkaip taip galvoju, kad tai yra tokie mainai galbūt. Iš šalies tai atrodo toks labai labai... Mes visi broliai ir sesės, atrodo, turėtumėm labai labai daug visko duoti, ar ne? Ir duodam iš tikrųjų daug visokiausių projektų ir pagalbos. Bet iš kitos pusės mes labai daug ir gaunam patys, būdami Rotary šeimos nariais, ar ne? Ir tie mainai, jie tokie yra labai labai gražūs. Aš sakau, atėjęs į mūsų klubą arba tarkį būna rotariados ir panašiai, kiek tu sutinki fainų žmonių, su kuriais užsimesga ir gražios draugystės ir kažkokie projektai ir panašiai. Tai tas brolis ir sesuo tampa tikru to broliu ir seserim, žinai, kas yra labai gražu, bet tai nėra tik tai apie davimą. Aš manau, kad mes patys labai daug gaunam. Super. Kaip pačiam jausmas, jeigu pakviesti galbūt, žinai, kokį rotarietį ar iš tos berotariadą sutiktą ar panašiai, kuriam, nu, rekomenduotum arba pakviestum sudalyvauti būtent šitame mūsų projekte, tam, kad vėlgi nešti žinutę ir būti tokiu, nu, įkvėpimu. Tai pilna pas mus klube jau kiek yra ten vyčio, o dieve, aš galėčiau išvardinti. Taip. Šiaip rotariečiai, tarkim, jeigu žmogus jau nusprendė jungtis į šitą šeimą, arba kaip į... aš ne vieno nesutikau kažkokio tokio, nežinau, keisto, arba tokio, kuris būtų blogas žmogus. Visi kažkokie yra tikrai labai labai geri žmonės su noru padėti, bet kaip ir kalbėjau, jie taip pat ir labai labai daug gauna. Mes buvom ir Hamburgė, nežinau, ar jūs buvot, buvo rotariada tada, irgi buvo su kitom šalim irgi susitikimas, kitų šalių, žinai, rotariečiais. Tada toj Palangoj, irgi, aš jau 2 metus esu ten grojęs, diskotekas daręs irgi ten. Tai man iš tikrųjų patinka, gal kartais reikėtų ir norėtųsi daugiau prisidėti, bet vėlgi, mes esam tik žmonės, žinai, visko būna gyvenime, kad tu tiesiog nebespėji ir nepadarai gal iki galo, bet gera būt tarp šios šeimos narių. Super. Tai
Ačiū pačiam labai, kad atvykai, pasidalinai ir iki pasimatymo Rotariadoj šią vasarą. O kur bus, palaukit? Palangoj, man. Dar kartą Palangoj, ne? Ta, gerai. Tai labai ačiū visiems. Tikiuosi, mano mintis kažką galbūt ir įkvėps. Ačiū, kad pakvietėt. Labai, labai įdomiai mes čia turbūt pavystėm tuos klausimus. Tikrai. Ir tie atsakymai, nebūtinai galbūt jie yra teisingi, gal kai kuriem ir neteisingi, bet aš manau, kad kiekvienas mes turime ieškot, klaust ir išjaust juos ir gyvent ir mokytis iš kiekvienos situacijos. Tikrai, tarsime, autentiškumas, žinai, tarsime, kad va, nu, per savo, nu, tarsime, kaip aš nu, atrandu, išgryninu tuos dalykus, kaip priemu, tai labai įdomu. Taip. Ačiū. Ačiū labai. Dėkui.